bėgioti negalima dar, nes per tą greitį paskui dar va, tos savo kojytės nėra jos 100% dar visai stiprios tokios. Tačiau svarbiausia, kad 6 metų Ogis vėl vaikšto, sako ukmergiškiai, savo šunelį jau nebepainantį atvežę į veterinarijos kliniką Kaune. Kai atvežėm, tai buvo labai baisi situacija, užpakalinės kojas buvo visiškai paralyžiuotos. Tėčio augintinių besirūpinantys vaikai dabar keturkojį išvydę jau po gydymo netveria džiaugsmu. Atvežėm nevaikštantį, pasiimam lakstantį beveik. Tai, nu, beveik, jo atvežėm dėžiai. Stebuklas, tiesiog stebuklas. O dabar va, pats vaikšto. Žmonės atvirauja, nerimo buvo daug, keturkojo būklė blogėjo akise. Štai kaip jis vilko galinės kojas. Galvojam, gal erkė, gal, nes per valandą laiko visiškai nebepaėjo. Staigiai pasidarė, per valandą laiko. Nu ir čia darė tyrimus, pasisekė, kad tokį aparatą turi, bet aišku, vienas aparatas be šaunių daktarų būtų niekas. Nustatyti skubiai kuo tikslesnę diagnozę ir pradėti tinkamą gydymą padėjo tyrimas veterinariniu kompiuteriniu tomografu. Anot klinikos atstovų, jų turimas aparatas vienintelis toks visoje Lietuvoje, skirtas būtent gyvūnams, retas jis ir Baltijos šalyse. Šuniukui buvo atliktas tomografijos, kompiuterinė tomografija, kurios dėka pamatėme, kad stuburo išvarža yra iš tikro visai nedidelė minimalaus laipsnio, bet susidariusi pasekoj hematoma buvo didžiulė, kuri davė tą būtent užspaudimą stuburo smegenų ir paralyžavo šuniuką. Pamatom patologiją, tiksliai įvertinam, tai yra įvertinam stuburo, sąnarių patologijos, kraujotakos sutrikimai. Su šia technologija mes galim diagnozuoti patologiją anksčiau, greičiau. Ir nuspręs, ar gyvūnui yra reikalingas operacinis gydymas ar nereikalingas. Laimė Ogis išvengė rizikingos operacijos, tiesa gydymas buvo ilgas. Veterinarai atliko gausybę įvairių procedūrų ir pastatė nelaimėlį ant kojų. Taikytas ir simptominis, ir dekompresinis gydymas, ir fizioterapijos, ir lazerio procedūros. Tik štai dietos ir toliau teks laikytis. Nu, atvežėm, tai jis svėrė 20 kg. Nu, gal ten daugiau, 21-20, o dabar sakė 15. Būtinai dieta reikia jam, būtinai, nes nu, viskas per tą ansvorį pasidaro. Deja, ne visi atvejai būna tokie sėkmingi, o dažnai sėkmė priklauso ir nuo greitos diagnostikos, kai svarbi kiekviena minutė. Tačiau esą specialus kompiuterinis tomografas gyvūnams gerokai pranašesnis už kitą tyrimų įrangą. Būna tokių situacijų, kad gyvūnas negali būti ilgą laiką narkozė, mums reikia greitos diagnostikos, kas yra šio aparato pranašumas. Keliolika kartų galbūt greičiau, nes tyrimas užtrunka nuo 20 sekundžių iki 1,5 minutės. Magnetinis rezonansas vėlgi priklausomai nuo aparato parametrų, galbūt nuo 40 minučių, nuo 30 iki valandos ir 2 valandų gali būti. Iki šiol tekdavo kliauti žmogui skirtais kompiuteriniais tomografais, kuriuos turėjo kolegos, ir dar eilę, kartais ir kelių dienų laukti. Dabar gali tirti net ir smulkiausius gyvius. Visą gyvūno skeleto ir organų struktūrą gydytojas gali stebėti 3D vaizdu ir tiksliai nustatyti, kur yra ligos židinys. Yra programa, pagal kurią nusistato parametrai, yra gyvūno dydis. Viskas pagal tai ir sprendžiasi, kiek laiko užtruks tyrimas priklauso nuo paciento dydžio. Nuo papugėlės, nuo žiurkėno, nuo džungarijos, peliukos. Aparatas šis yra pritaikytas smulkiem gyvūnam. Tai yra, pradedam egzotiniais gyvūnais, baigiam turbūt 50-60 kg dydžio šunimis. Nebūtinai šunimis, gali būti ir zoologijos sodo pacientas ar dar kažkas. Tiesa, tokių pacientų tirti dar neprireikė. Daugiausia būna kačių, šunų, rečiau graužikų ar sparnuočių.